1222 vaikai Lietuvoje gulėjo COVID skyriuose, iš jų 177 pabuvojo ir reanimacijoje. Ar tai nepakankama priežastis paskiepyti visus? Nu, Justai, pakankama, tau pakankama? Justas S. čia taip užklausė. Ne, kai prasideda kalbos apie skaičius, žmonės kartais net neįsivaizduoja, todėl kad jie neturi bendros informacijos, kiek iš tikrųjų kasdieną miršta reanimacijose nuo kitų ligų, nuo dar kažko. Ir nu, mes ne ekspertai, bet ir šis žmogus turbūt ne ekspertas ir nesupranta viso šito. Bet tai... Tai va, mes... ekspertų ir klausiam, gal jūs galit atsakyti Justui S. ES, tai iš Europos Sąjungos. Tai nieko baisaus, jeigu kalbam apie protingą vakcinaciją, jeigu kalbam apie rizikos grupes. Bet jeigu kalbam apie masinę vakcinaciją, paklausykit, turim kelių tūkstančių vaikų tyrimų duomenis, kelių mėnesių tyrimų duomenis, ir mes sakome, kad remdamiesi tais duomenimis vakcinuosime visus. Kai matome, kad vienas vaikas vos nenumirė nuo padidėjusio jautrumo reakcijos, o kita mergaitė sėdė invalido vežimėlėje po antros dozės, mes ramiai sakom, čia vienetiniai atvejai. O tyrėjai net nerado ryšio tarp to invalidumo ir vakcinos. Tai palaukit, o kokie jie gali būti, kai te paskiepėjom kelis tūkstančius? Kai paskiepėjom tik kelis tūkstančius, mes net nei vieno atvejo nenustatėm, kad apsaugotų vaikus nuo sunkios lygos, nes sunkios lygos atveju nebuvo nei vakcinos, nei placebo grupėje. Nekalbu apie mirtis. Kitaip sakant, nauda vaikams yra išskirtinai retai. Ir žala yra taip pat labai retai. Ką reiškia retai? Na, sakyčiau, vienu atveju iš tūkstančio, arba dar rečiau. Bet kadangi tie tyrimų duomenys yra štai tokie, tai mes toliau galime tik spėlioti, vertinti, ekstrapoliuoti ir nieko tikro neturime. Tokiais duomenimis remiantis mes skiepijame. Lietuvoje tilpsim visi.